norėdavom su Gytautu padainuoti dainelę, bet niekaip nesupratom, kaip ten tai yra. Mes nuvažiuosim prie jūros, mes nueisim prie jūros, mes išvažiuosim prie jūros. Kas atsimena žodžius? Ir štai mes jau atvykome į Diepę, kas yra Prancūzijos Normandijos, tai yra šiaurinė pakrantė. Ir leiskite jums parodyti mūsų naujus namus savaitės. Štai iš čia yra įėjimas. Tik įėjus mes čia turime virtuvę, nu, kuri pilnai įrengta, visko yra, basendžius jau rado maisto maišą. Ačiū, aš jį patrauksiu. Tai vat, ir štai čia tada turime tokį stalą su suolais, bet nu, viskas su tuo yra gerai. Ar ne, ir čia pasisukusiu šoną mes turime svetainę, tai vėlgi sofutė, vidrodukai. Bet čia pažiūrėkit, kaip fainai. Va čia, aš ryte, su šita kėdutė. Gersiu kavą savo rytinę, skaitysiu knygą, arba galbūt netgi štai ten. Jūros, ne, tu tai, jūros nesimato, bet, nu ką žinau, iš tikrųjų yra labai arti, nežinau kaip gerai girdite žuvėtros, bet čia, nu jo, per pastatus nesimato, bet jūra labai labai arti. Tai štai, turiu uždaryti, nes čia kai kam tai yra aukštis, iš kurio galima iššokti. Taip, tai mes nenorime to. Tai štai žiūrime toliau. Štai čia svetainė. Koridorių turime. Štai čia paėjus tiesiai. Čia man atrodo šviesa. Ne, čia. Kur šviesa? Radau. Miegamasis. Ar ne, toks jis labai paprastas, tiesiog lova. Tokio tipo spinta, sakykime, ar ne. Bet man atrodo, čia šeimininkai labai tokio skandinaviško minimalaus stiliaus įrengimo, kas, ai, nežinau, 100 metų, man tokie dalykai damos gražios. Dabūti stilistika. Čia dar turim tokį mini storage su papildomą pagalvėm, džiovyklėm, ar tai siurbliu, ar kažko tais, kur reikia. Ir be abejo, vonė. Vonė irgi labai graži. Dušas. Ieškojau gal kažką tipo surasti su vonė, bet nepavyko man rasti vonios. Tai štai turime štai tokį juodą dušą ir žalę vonę. Taip, šiaip žiūrėjau, fain. Žauklė man labai patinka, kai būna tokia plati. Jeigu matot, va tokia plati. Tai reiškia, kad kaip rausiesi, kai nuo alkūnių bėga, kad nebėga ant žemės ir ant tavęs. Tai štai, toksai mažas iš tikrųjų butukas man žiūri, bet jokas toksai jaukus, neutralus, šviesus labai, čia ryte irgi turėtų rytinio saulė būti be. Tai jo. Savaitė nieko neveikimo, būtent toksai yra planas. Nu gerai, meluoju, yra keletą darbų, kuriuos esu nusimačiusi pasidaryti, bet šiaip bendrai paėmus, galiu papasakoti, kol maistą iškraustysiu, nes Gytautas man maistą liepė iškraustyti, tai apšauks. Ne apšauks, bet jūs suprantat, kabinėsis, kad nepadariau, jeigu kol grįžo. Tai porą darbų esu tokių nusimačiusi, iš kurių dalis yra tai, kad labai noriu atsinaujinti savo CV ir dabar jau pradėti ieškoti kito darbo. Aš, man atrodo, visi, kas mane žino, 2 metai jau kokie greičiausiai kalbu apie tai, kaip man reikia kito darbo. Bet tik tais protarpiais kartais tai bandau papėliuoti, susirasti kartą, tik niekada labai labai rimtai tai nežiūrėjau. Ir vien tik tais dėl to, kad ta įmonė, kurioje šiuo metu dirbu, jinai yra labai keista ir įdomi. Visų pirma, tai yra agentūra. Ir na, darbos agentūrai yra jisai toksai, kaip čia pasakius, nestabilus. Ar ne, nes tu visą laiką esi labai priklausomas nuo klientų. Klientas ten yra aukščiau dievo, ar ne? Ir reguliaru ten nieko nėra. Priedo mūsų agentūroje nemažai darbuotojų, gal 50 darbuotojų yra freelanceriai, tai kontraktininkai, ar ne? Kas reiškia, jog jie nelabai nori dalinti, sunku yra iš jų kažką išmokti, nes na, tai jiems yra jų meno, už ką jie prašo pinigų dalis. Tai jie nenori tavęs išmokyti, kad tu galėtum tai pasidaryti be jų. Logiška, aš taiko puikiausiai suprantu. Bet jo, manau, būtent dėl šitų dalykų, aš kai pradėjau tenais dirbti, kokius pirmus
po kokių pirmų 3 mėnesių sakiau, kad ne man, ne man. Bet taip gavosi, kad dabar jau nežinau, 2,5 metų šten. Tai va, o greičiausiai ir praėjo tie 2,5 metų vien tik tais dėl to, kad pirmais metais, kaip po tų pirmųjų 3 mėnesių, pasakiau, kad ne, ne man šitą įmonę, galimai nepakeliu, aš nesijaučiu, kad pritampu, ar ne. Gavosi tai, kad buvo ta po covidinė tokia brexitinė krizė. Buvo labai sunku tais metais iš tikrųjų pakeisti dar. Dabar jau situacija biškai gerai, gerai. Atsigaunu rinką. Tai jo, tuomet buvo labai sunku, kur ir tada dar sekančiais metais sustojo keliuoti ir panašiai vien tik dėl to, kad aš prisigalvoju visokių atostogų. Tai būtent tais metais mėnesį Lietuvoj praleidom. Tada 2 mėnesius už Korėjai prabuvau ir iš ten dirbu be abejo. Tada atėjo rugsėjais, mes rugsėjai išvažiavome ten mėnesį į Prancūziją, Prancūzijos pietuose pragyvenau. Tai jo, aš žinojau, kad iš tų skelbimų, kiek aš mačiau, kad darbovietės kompanijos pradėjo riboti, kiek leidžia darbuotojams dirbti iš užsienio. Tai būtent tos praėjusius metus, taip galvoju, aš turiu tokių planų, tokių norų, pasidėsiu. Nes ir tokį nei kompanija, nei darbas ir kolegos visi super. Nėra blogų ir atmosfera fainai, tiesiog, nu, aš jo, kaip ir sakiau, jaučiuosi, kad labai neturiu tampu tenais. Bet kokiu atveju, manau, atėjo jau metų, reikia rimtai tuo užsiimti, ne tik vis dėl to, kad valdžia pasikeitė, įmonė nupirko. Ir būtent tas žmogus, kuris nupirko tą įmonę, jis pirma yra toksai šlikštus skupukas, pavadinkim taip. Ir jo prioritetai, ir taip kaip jisai mato tą biznį ir jo viziją, iš tikrųjų, jeigu prieš tai jaučiausi, kad esu ne vietoj, tai dabar iš viso galvoju, amen, noriu čia ir dabar mesti ir išeiti pro duris. Bet sąskaitas reikia apmokėti, ar ne, tai negaliu savo to leisti. Tai va, tokie dalykai ir jo, manau, tikrai atėjo metas užsimti tuo. Tai vienas jo iš darbų yra persirašyti CV, pradėti apeliuoti, dievas duos, galbūt net kokį interviu susitarsiu prieš tą savaitę, būtų aptigenai. Ai, ir žino, dar irgi dėl ko šitą savaitę labai gerai pasidaryti, tai būtų. Dėl to, kad gydytojas labai gerai yra dirbęs sistemą, bet gydytojas žino ir moko, kaip rašyti CV, kad to paskambėtų atgal. Tai kadangi šitą savaitę, kaip ir su manėm uždarytų šitą būtį, mes kartu laiką leisim, jisai turės man padėti CV rašyti. Tavalas toksai. Gerai, Gytautas grįžo, man dabar reikia pabaigti išpakuoti tai, išdėlioti ir mes eisim prie jūros. Didelis vėjas, tai nežinau, kaip mane girdėsit, bet mes pagaliau prieėm jūrą. Gytautas sakė, kad būna atostogis ten palei uolas, galima iš tikrųjų pasivaikščioti. Tad ten yra dalis, į kurią galima nueiti. Krantas, kaip matot, įspūdingai akmenų, čia dar smulkesni. Atėjom tokiais. Tai, nu, mums prie Baltijos, manau, sudėtinga, sudėtinga. Neblogai tai pasivaikščiom iš Alko, tad pasiėmėm libanietiškų kebabų paragauti. Atrodo, kad ir iš kalbos yra skirta, kad ten, na, tikrai libanai dirbo, tai labai įdomu. Aš pasiėmėm humuso. Ir kažkaip ir kažkodėl sako, o liko, tu davė dar. O Gytautas kokį pasiėmė? Maltos mėsos. Maltos mėsos. Skanu? Skanu. Gerai, tai va, dabar aš ragauju savo. Labas rytas. Mane išsiuntė Gytautas į parduotuvę nupirkti kavos. Bet be apie, tai mums reikia biški parduotuvės, ne, kai kurias ten tokias praeiti patikrinti, kas ten gero, nors Prancūzijos kosmetikos parduotuvėms daug vilčių iš po praeitos patirties neturiu. Nu, bet dėl viso kito, ane? Ir be abejo, šiandien raudonas lūpdažis, nes aš manau, tai yra vienintelis tinkamas makiažas esant Prancūzijoje. Dabar einu ir galvoju ir pasirinkau gerą dieną ar laiką, nežinau, nes visus parduotuvės uždarytos. Visa alėja. Ir čia yra jų kaip, nežinau, laisvės alėja. Geriausias atitikmo, ką aš galiu sugalvoti. Ai ne, bet jo, praktiškai visos parduotuvės
Nu, beveik visus išskyrus suvenyrinės. Yra uždarytos. Manis irgi nedarbo diena. Ok, čia yra pirma parduotuvė, kurią vakar nužiūrėjau ir šita panašu, kad atidaryta. Ir kiek mačiau, jinai turėtų būti tokių pigesnių prekių. Tai aš tikiuosi rasti kokį Essence. Ir panašiai čia, gal, Root Cosmetics. Kodėl man girdėta, bet... Bet neatsimenu, kodėl man tai girdėta. Nu, palaukit, apžiūrėsiu geriau. Labai daug Golden Rose'o. Pilnas standas. Ir čia dar yra kažkoks... Esi? Šito brando. Nesu girdėjus, mačius. Reblonas, žinom. L'Oreal'is. Kas čia? Ai, čia L'Oreal'is. Ok, o kas čia? Ai, W7. W7 nepatinka man. O, esi? 4 eurus tik tais. Ai, kaip įdomu. Čia dar turiu kažkokį Green Edition, Maybelline liniją. Kurios tik šiol niekur nesumantus, bet pagrindė tik veido produktai. Tintai ir sausas pudros. Išėjau tušam, bet tikrai tokių įdomių dalykų turėjo. Ai, ir beje, dar kas liečia Maybelline tintus, kažkas rekomendavo jos man ir nežinau, ar sakiau, ar nesakiau prieš tai, bet kol vėlgi buvom, visus tuos tintus Maybelline ar kažkotais, jo, belgi būvant žodžiu, perėjau per visas parduotuvės ir išmėginau visokius tintus. Bažuojus, Maybelline, kažką dar kitą, dar Deborah, man atrodo, mėginau nei vieną mano spalvoj, tai vat, nieko. O čia dėjom jau kitą parduotuvę. Einame vidu. Čia yra tas brandas, kur aš turiu savo šešėlių paletę, kur yra mano šių mėnesio paletė. Pažiūrėkit, ją išleido naujus tonus, tai čia yra žalsvas. Melsvas, rusvas, toks kaip aš turiu, bet biškai kitoks, nes mano čia yra kitokia spalva ir gerokai rudesnis. Išsiplėtė, matyt populiaru. Bet prisipažinsiu, kad iš šitų šiom neišėjau, vidui nelabai ką pafilmavau, nes labai daug konsultančių. Parduotuvė nedidelių, bet gal jūs kokius 5-6 sukasi rytų, tai man taip nedrasiu pasidarė. Bet... Jo, parodysi vėliau, ką gavau, o dabar einu ieškoti tos kavos, nes jau kitų tos rašinėje kurtų. Ups. Štai mano parduotuvės pirkiniai, aišku, bagetė. Kaip į prancūzijai be bagetės. A ne? Nu. Tada turim salotų, bet salotų mums užbaigti yra fitas šūris. Agurkiko. Tada turim tualetą kvepalų, nes, nu, ne visą laiką būna ir... Visą laiką jų reikia. Tada paėmiau kavos, nes iš tikrųjų čia būtų buvo kavos, bet jinai nelabai. Tai šitokiai kavos. Ir, aišku, reikia degustuoti, ragauti prancūzijoje esant. Jeigu klausit, o Ingo, kaip išsirinkai, tai ėmiau tą, kuris buvo daugiausiai išpirktas. Man atrodo, tai yra patvirtinta taktika. Tai štai, pietų metas, ne? Ar pusryčių metas, dabar net nežinau. Pusryčių, ne daugiau įtariu, nes... Vėlų pusryčių. Nelabai. Jo, valgiam kažką atsikėlę. Tai štai, einam gamintis. Pagalbininkas mūsų. Ui, tu pasirašyti. Nevalgiau, nieko. O, nevalgiai, nedavė. Irgi be pusryčių. Tai, kaip sakiau, iš nosybė tušom nešėjau. Man užkliuvo labai šitą paletę. Ir vien tik tais galima skaityti dėl spalvų gamos, nes tai yra... Viskas, ko aš norėčiau ir kas man yra viena tobula paletė, tai violetiniai, rausvi, žalsvi ir vienas geltonas, nes kartais noris. Ir štai šitas didelis kaip skaistalas. Ir tikrai nemažai tokių šviesių spalvų. Tai štai, čia Inga paletė, manau. Ir buvo akcija. 2 už 1. Tai atspėkite, kam bus... Antra, lygi tokia pati paletė. Aišku, reikia sugalvoti, kaip ir ką tai padaryti. Kokie pirmi pirkiniai? Dienas įvengi prie Kimarino, tai dabar grįžom prie jūros ant šaliuko. Ir, na, kaip diena Prancūzijoje, tai būtina paragauti kažkokių, kardumynų iš kepyklėlės. Ir šiandien dieną mes turime pistacijos eklerą ir kažką tai kita. Ir dar mums davė guminukų.
dovanų prie pirkinio, tai šiaip jau porą palgėm. Skanu. Bet jo. Vakarienė. Ekleras su pistacijų įdaru tikrai užskaitytas. Ir užgydo mūsų šokoladinę. Sako, čia trijų sluoksnių apčioji, štai ten yra marcipano pagrindas. Čia tai pavalgyti, ne? Tau nieko neduoda. Bet užtat, koks tu gražus. Nu, gražus ir lieknas. O tokios vakarienės, aišku, reikia pasivaikščioti. Tai ten prie jūros jau grinai. Ir į tą paplūdimį prie olų, nes kaip tik nusėdęs, vanduo atostogis, ne? Toks žodis. Vytautas galo rinksi. Tai va, pažiūrėkit, kokio aukščio ir grožio. Čia uoliena. Žiauriai fainai. Labai gražus vakaras. Ryt po ryt turėtų būti dar šilčiau, net iki 27 šilti. Tai jau Vytautas sakė, eis maudytis. Na, mes dar truputį pasivaikščiosim. Štai ten yra bariukas. Eisim žiūrėti, kokio vyno turi ragauti. Ką taip šepsi, dėl ko? Atėjo irgi restoraną, nu. Atėjo irgi restoraną. Atostogas yra skirtos atostogauti, dėl to būtent šiandien, nežinau, ar čia ant laikrodžio matosi, bet yra 7 ir mes tik apie 6 valandą išėjom iš namų. Ir turime vandens, pigiausio vandens, man atrodo, kai kada mačiau banką po 4 centus Anglijai, tik nekainuoja vandens banką. Nes mažas buteliukas vandens Anglijai kainuoja svarą. Štai. Šiandien ragaujame tartarą citrininį. Ir aš pasiėmiau tokį tipo croissant su šokoladu, tai taip labai skaniai atrodo. Ir iš tikrųjų gavosi truputėlį problemikė tokia, kad vaikščiom čia per tą juolėją ir panašiai, oi kaip čia šešėlį švysti. Ir ieškom kabinės, kur pasiimti kavos išsinešimui ir geriausiai kokias iced, na, šaldytos kavos ir panašiai ir neradom. Nes didžiai dalimi, bet kokią kavinę, kokią pėjom, tiesiog darė mažus kavos espreso ir mes tokios nelabai gerim. Tai štai, turime saldumynų ir vandens. Neblogai, neblogai. Ai, dar žinot, ką užmatėm? Užmatėm štai tokį meniu, kaip ir kinietiką ir kažką tais. Tai galvojam, gal ryt po ryt reikės iš čia išsirinkti vakarienę, nes iš tikrųjų būtų įdomu paragauti, kaip kiniečiai yra prancūziškai. Ne? Prie čia netgi ir sushi turėjo. Vėlgi, palyginus su Anglijos kainom, tai čia nebrangiai. Nebrangiai, nes infliacija, žinokit, Londonas yra belenkai subrangęs. Nepaneiksi to. O šitas labai neblogai atrodo sukrebinti. Tai štai, skanaus mums, desertaujam. Basendžius ant saulutės irgi deginas. Taip, laimingas basendžius. Pagaliau ištrūkęs. Kol Prancūzija, ryškus raudonas lūpdažis būtinas. Ir šiandien aš visą gražį su savo suknelė. Einam į restoraną šiandien vakarienės. Nes keletas aspektų jaučiuosi, kad šiandieną labai produktyviai praleidau. Visų pirma, daug pasidariau, bet nesijaučiau, kad dirbau. Tai labai geras ženklas, reiškia, šitas dienas lygi šiol iš tikrųjų leidau savo pailsėti ir atsijungti. Ir jo, pasidariau CV su Gytautu ir ChatGPT pagalba. Išsiuntinėjau šiandien CV, kokį 20 išsiunčiau, tai irgi neblogai. Ir nežinau, manau apsisprendžiau, kad velniop tą mano dugną darbą. Žinau, kartais savo karjeroje ir darbo vietoje prieini tokį kritinį tašką, kur atrodo geriau jau velniop eisiu ten Amazonės sandėlių dėžių krauti, bet šito aš jau daryti nebenoriu. Tai va, tai pasirašiau dar vieną antrą CV Amazonės sandėliams krauti. Nu, tiesiog dėl viso pikto, ar ne? Pasiruošęs reikia būti, nes iš tikrųjų irgi su kolegom šiandien kalbėjau, kaip tenais kas vyksta, kol manęs nėra ir jo nekvėpė gerai ir nekvėpė, kad galėčiau lažintis, kad ta įmonė nebeegzistuos iki naujų metų. Tai va, vietoj to, kad likti be darbę, ruošiuosi
savo sąlygom, ar ne, visą tai atlikti. Tai jo, ir dar mes čia su Gytautu tokių idėjų projekčių kusiukam. Ir irgi tiesiai šio neblogai pasidarėm. Aš jaučiuosi, kad neblogai pasidarėm. Ne viską padarėm, ką galvojom pasidaryti, bet vis tiek atostogauji, tai nesąmonė, kad pasidarysi tiek, kiek ten planavai, tarsi neatostogautum. Reikia ir savo, ar ne, leisti pailsėti. Ar ne visą laiką reikia dirbti. Tai jo, gera diena. Einame, vakar nužiūrėjom, grįžėjom į tokį restoraną, Jugoslavų, man atrodo. Tai manau, į ten einam šiandien pavalgyti. Kas gal keista, prancūzijai, ne prancūziškas, bet jugoslaviškas, bet einam pro šalį, taip skaniai kvepėjo. Ir tai yra geras ženklas. Taip va, gana plėmanų, einam į vietą. Išėjom į pagrindinį miesto centrą. Tai kaip ir priklauso pajūro miestelėje Prancūzijoje marina, jachtų nuo mažyčių, jo iki tokio dydžio. Rinkis kaip nori. Svajok ir gaudyk ir gal kada nors pasiseks. Pati aikštė tai tokia labai nedidelė, čia negi tokio ypatingo nieko nėra. Keleto karuselių tokių. Bet iš esmės tai kloražu visi va, štai šitie pastatai. Dabar jau temti pradėjo su šviesom. Ir va čia irgi dar su skirtingom spalvom. Labai gražiai drono. O šiaip skaniai pavalgėm. Einam ten. Mačiau daro tipo skanius milkšykus. Tai man dabar reikia deserto. Žiūrėkit, kokias fainas tapkės nusipirkau AliExpress'e. Seniai brangiai buvo gal. Iki 2 svarų, kažkas tokio. Žiūri, fainai. Aš duosiu tapkės, nes mes grįžom atgal į butą, o grįžome dėl to, kad negavom nieko milkšyko, jau buvo per vėlų, niekas jų nebedarė. Pasienčiu irgi gerai pasivaikščia. Tai ir nusprendžiu tik to, kad nevaikščiasim daugiau ten iškodami to milkšyko, ypač dėl to, kad prisimenu, kad kameroje mes turime ledų. Ir tuos ledus irgi reikia suvalgyti iki penktadienio. Štai tokie ledai. O, ledai jau milkšykas. Panašiai tas pas, ne? Ledai tik tais vienas skysti, kiti ne. Tik čia nesulpa, noriu parodyti, nes jau vieną tokį valgau. Labai gražus ledas. Dabar ledai gražiai būtų, nežinau. Pavargus galiu dalinką šnikui. Tai va, mano ledas, mano desertas šios dienos. Tai suvalgo ledą, einu prūstis ir lovo knygos paskaityti. Ketvirtadienis, atostogos, pabaiga pirmadienį darbo. Atrodo dar yra, ar ne, tos kelios dienos likusios ir visi kito, bet jo jau mintis apie tai, kad reikės grįžti darbo. Oi, ypač žinant situaciją. Bet kokiu atveju, šiandien aš dabar einu iki pašto, nes pamatot, kaip vis sakiau, jog turiu tokių draugų per visokį šalis ir panašiai, kad jie man atsiunčia dovanų, ne dovanų, siuntų. Ir kartais man jį reikia jiems išsiųsti. Tai siūsti iš Europos yra žymiai pigiau negu iš Anglijos. Kiekvieną kartą, kai esu Prancūzijoje, aš stengiuosi jiems išsiųsti tai. Ir jo, kaip mėgų per gatvę. Jo, ir kiekvieną kartą būnant čia, bandant išsiųsti tas siuntas, tai iš tikrųjų būna vis juokinga situacija. Tai arba mes tik tais gestų ženklai susikalbam, arba mane bando tokių kaip automatų naudotis, kaip pačiai išsiųsti. Tarsi žinau ir suprantu, ten angliškai aišku nerašau. Arba jie tiesiog paima ir viską padaro ir vienintelis žodis, kuris būna, pasakau, tai tracking. Tai va. Žiūrėsim žodžiu, kaip čia seksis. Šį kartą. Ką tik dabar prisiminiau, kad aš iš tikrųjų ant savo vokų nesu užrašiusi adresu. O įdomu, jie turi? Palauk, spausdino į adresą ar ne? Galimai tuo reikės eit atgal. Žinokit, iš
iškirkinu automatą. Tik vieną kartą reikėjo pasikviesti, kad man padėtų ir išsiunčiau. Vieną Ameriką, kitą į Korsiko salą. O, kaip aš čia moku, iš kokių 15 kartų bandymo įsivusti. Ja, kaip ir kažką moku automatą naudotis. Šanuolė, šanuolė. Tai va, o dabar einu iki kepyklėlės. Noriu ką nors skanaus pietums, kokio užkandžio, mačiu tokie pyklėlį, būdavo tokie kaip sumuštinukai, kaip mažas picytės, to focaccio, kaip jį ten vadinasi. Tai noriu pamėginti kažką tokio, ryšim, užkasim ir pažiūrėjom, kad yra toksai traukinukas turistinis, kuris važiuoja ir važiuoja ten į kalną, prieš tik kaip rodžio tokia pilis yra. Tai va, važiuosim šias tas plėšę apžiūrėti. Dabar atsargiai, ką manęs niekas nepritrenktų. Tai va. Einam žiūrėti, kas ten skanau šiandien. Atėjau iki mūsų kavinukės ir jo žaliuzės nuleistos. Jie dirba. Jis dar iš po pietų, bet tada radau pasižiūrėti, kad na, jau beveik liko 2 minutės turėtų atsidaryti vėl. Tai nėra taip blogai, 2 minutės galiu ir pakimarinti čia ant telefono. Palaukti, kol atsidarys ir galbūt reiškia, kad kažką labai šviežaus skanus turės. Gal ir liko prieš 2 minutės palaukti. Tai kepiniai, kuriuos ragausim šios dienos pietums, yra štai toks kaip ir batončikas su čiorizo ir mozzarella. Tada dar vakar nužiūrinėjom, bet tada nepasiėmėm. Tikau šiandien tai turim. Tai yra jų tradicinis batonas su šokoladu. Supras kaip nori. Jo, toksai. Ir pirmą pačią dieną aš nužiūrinėjau šitai. Tai yra tartaras su pistacijų kremu, aš įsivaizduoju čia per vidurį greičiausiai. Tai jo, šiandien viską prisirinkau, ką norėjau iš anksčiau ragauti, tai va priragausim. Priragausim. Va, besendžius irgi ant stalo su kanopu, tai. Priragausim ir važiuosim traukinuku pasivažinėti. Traukinukas, kurio pasivažinėjome, iš jo nieko nefilmavau, nes pilna žmonių. Bet mes dabar jau iškilom čia viršų, kur pilis ant kalno. Be abejo, jūra, bet kokia gražumo. Ir atrodo mėlyna, kaip viduržemio. Nors iš Anglijos pusės tai netrodo mėlyna. Taip, kitumi, kaip ta vaizdas. Kitumi, pasivažinėjimas nelabai. Kažkaip galima nulipti, nes jeigu ir čia kampas, žiūrėk, matosi, ten vaikšto žmonių. Nulipti ten? Arba galbūt jie per pakrantę, kaip nors ten nuėjo? Ne, mačiau čia laiptai. Yra laiptai, nori pasivaikščioti? Nebūtinai, gerai, nes aš tai nenoriu. Tai bet kokia, tai ten dabar sieksim kitus žmonės, ten turėtų būti jau ta pilis, dėl kurio aš čia atvažiavau. Apžvalgos aikštelė, paplūdimys. Tai matot, aš tikrųjų, nu, nepalanga ir nesilkės. Statinė visai normaliai atrodo. Čia yra pieva, va ten mes įsbėgiojom su katumiuku, treniruojamės parodom. Čia yra lauko baseinas, šalia pastatas vidaus baseinas, į kurį planavom nueiti, bet dabar jau nebežinau, ar spėsim nueiti. Tada pats Diepė miestelis čia dešiniau. Ir be abejo, pagrindinis iš kitos pusės, ko čia atvažiavom. Matau žmonių yra pačioj ten vaikšto, tai... Greičiausiai, manau, yra kažkaip arčiau nueiti. Einam pažiūrėti. Gytautas, kad tu visų pažindinas su ožkom, ar avim, nežinau, kas ten yra. Oi. Vaikas mūsų susipažinęs su visokiais gyvūnėliais šiuo atostogų metu. Na, o atgal tai žinokit, va, taip pat, peškute, ta keliu, keliaujame į apačią. Pilis už mūsų nesišvažiavo traukinukas be mūsų, kol mes čia vaikščiom ir fotkinomės, tai va. Bet lipti žemyno kalno yra žymiai lengviau, negu lipti viršų, tai mes per daug nesiskundžiam. Jau grįžom į butą ir kaip greičiausiai galėjote suprasti, aš truputėlį kuklinuosi gatvėje filmuoti, dėl to taip dažnai mano veido matot ir iš čia. Bet ką norėjau pasakyti, vienu iš gatvių vaikštami pamatėm šitą menininką tapytoją ir jo darbai. Labai norėčiau. Realiai, net ant šitų pasirašyčiau, jeigu būtų koks ten leasingas finansinis ir ta kažką, tai internete paguglino, kai maždaug nuo 2,5 iki 3,5 tūkstančio eurų. Bet jie dideli. Tai, nu nežinau, turėčiau,
Labai labai norėčiau taip namus sudekoruoti tikrais meno kūriniais ir netgi šitoj galerijoje, kur buvo pats menininkas buvo ten, tik tais, va, nei jisai, nei jo asistentas, nei vienas nekalbėjo angliškai, tai nesusikalbėjom, bet jo, apžiūrėjau, labai kažu buvo, pasėmėjau lankstinuką ir jisai kitą, tai mėginsiu į, ai, ir Instagram'e jį fofollowinau, jūs jau kaip galite ten darbus pažiūrėti. Jo, šiuo kaip fainai. O be viso to jau, kaip matot, grįžę, nusprendėm, kad šiandien vakare žiūrėsim Netflix'ą, nes mes turime paskutinę seriją likusią The Umbrella Academy. Reikia pažiūrėti, ne, ir nu, žodžiu, yra reikalų. Ir vakaronės maisto planas, tai čipsai, šitie pasiteisino buvo skanus. Ir Gidudas čia, suprantu, man paėmė su actu, nes aš be gyvenimo Anglijai pamėgau čipsus su actu. Kas galėjo pagalvoti. Tada turime paštetą ir sūrio tepamo, nes jau rytoj vakare reikės į kelią su muštiniu darytis po keliu į Luksemburgą važiuojant. Ir tada vėl papildymas salotui, tai pomidorčikas. Ir kokia graži salota. Oho, meno kūrinį, sakyčiau. Tai jo. Ir dar vakar restorane, kur buvom. Tai užmačiau, kad jie turėjo pilstomą šitą lefe rubį. Ir aš kitokiu sakau, aš labai mėgstu kryką. Krykas yra realiai vienintelis salus, kurį aš geriu. Tai jisai buvo nuėjęs į parduotuvę vieną ir matau, kad greičiausiai šitą paėmė, kad paragauti. Jisai sako, kad mes jau esam įgėrę. Aš neatsimenu, bet pažiūrėsim. Žiūrėsim. Iki įsijungę Netflix'ą, perėjom pažiūrėti, kokie kanalai yra ant teliko. Ir radom štai tokį. Visos kanalams yra mini video apie kates. Ką, žinokit, liudesys, paskutinė mūsų diena diebė, o rytoj keliamės labai anksti, 5 ryto, ne, keliamės anksčiau, 5 ryto turim išvažiuoti link Liuksemburgo ir ėjom pakeliu link veterinaro ir pamatėm Burger King ir dabar aš tikrųjų galvoju, man atrodo galbūt į Instagramą tada keliu, ne į vlogą, kad pakeliui sausį kai važiuom į link Belgijos, stojom Prancūzijoje ir Burger King'e. Ir tuo metu jie turėjo tą tokį kaip ir laikiną pasiūlymą, žinom, kaip kartais atėjo tokias akcijas. Tai buvo toks nerealus burgeriukas su ošku sūriu ir karamelizuotais svagūnais. Tai galvom, o užeino pažiūrėsim, galbūt šiandien vėl, nes žiūrėjau geras buvo. Bet jie nėra. Todėl dabar ką mes ragaujam? Gytautas turi kažkokią Double Steakhouse šiuo metu ne naujieną, kurią nemeluosim, iškia, netrodo. Apylinga. Reklamiškai, bet nežinau kaip skonis. Gerai. Skanu, okay. Tada pasiėmėm bulvyčių pasidalinti su sūriu ir šoninė. Čia Gytautas drapsto neblogai, ne? Tada putėlis svogūnų šitų žiedų su padažiuku, čia yra sūrio ir čili padažas. Ir mano yra tiesiog paprastas barbecue burgeris iš vaikiško meniu. Nes aš jūs senokį supratau, kad iš tikrųjų ta porcija, kurią aš jūsiuosi patogiai tokiuose kaip burgeriuose, Burger King'uose ar ne, ar McDonald'uose, tai yra vaikų porcija. Nes tada aš bent jau patogiai suvalgau, oi, manau patraukiu. Žodžiu, patogiai suvalgau neapsivalgydama per daug į negalėjimą. Štai šiandien blogai, tas mano burgeriukas atrodo irgi toks biškai paspaustas. Ir kola man, Gytautas bando kažkokį tokį limonadą ir katumis, tai čia žodžiu neršia, nes jam tai nieko nepaėmėm. Tai va, vargšės vaikas. Oi, kartai žinokit, gyvenimas ir gyvenimas. Ir aš turiu vaiką. Su kutumi viskas gerai. Tam buvo tiesiog, mums reikia nukirmėjimo ir įrašo, kad grįžti Angliją. Tik turno įsąmonė. Pusė dienos dabar prasilaksim, tai atlyja, tai kryčiausiu šiandien čia niekur nebenuveiksim.
nes jau 6, tai jau reikia pakuotis, kad rytoj taip keltis rankstį išvažiuoti, tai jau... Diena tokia biški nepavykusi, o nepavykusi vien tik dėl to, kad važiavom pas veterinarą. Užsidegė klaida mašinoj, tai mes dabar mėginom susirasti servisą ir panašiai, kur galėtų patikrinti ir mes galvom, kad ten yra daugiau sisteminė klaida, kurią galima pataisyti per kompo reikalus, daugiau negu ten, kad fizinė detalė ir, ir nieko labai irgi rimto, tiesiog kruizos mašinas nebeveikė. Vėlgi, ir netrodytų tokia nedidelė bėda ar problema, jeigu mes per šį savaitgalį nesam suplanavę nuvažiuoti 1100 km. Būtų faina net tą kruizą turėti. Tai va, aš grįžau, manau, skirsiu 30 minučių paščilinimui, sugalvojimui, nuo kurio galo aš ką noriu dabar pradėti daryti. Ar pakuotis, ar maistą ruošti rytoj, ar ką, nežinau, bet jo, panašu, nes ir kadangi savaitėlis penktadienio vakaras, kad mes be to kruizo ir į Londoną parvažiuosim. Užknysimai tokie. Ačiū Dievui, gerai, kad tik toks gydimas, ar ne, bet... Tai va, penktadienio vakaras. Ir šiaip, nežinau, žūna, kad atostogas į pabaigą. Darbo visiškai nelaukiu pirmadienio, nes... Jo, ir atostogas į pabaigą. Ir kaip galėjau suprasti, iš pirmadienio ir atgal darbo tikrai nelaukiu. Tai... Sprendimo metas.